Sveiki visi, esu advokatė Daiva Rusiakienė ir šiandieną su jumis pakalbėsiu ir plačiau paaiškinsiu apie tėvystės nuginčių. Sulaukus skaitytojo klausimo, kuriame žmogus aprašo tokią situaciją, kad gyvendamas santuokoje sužinojo, kad jis galimai nėra savo sūnaus biologinis tėvas ir teiraujasi, kokius veiksmus jam reikėtų atlikti ir kaip elgtis norint panaikinti tėvystę. Na, pradėsiu nuo to, kad duomenis vaiko gimimo įraše apie vaiko tėvą ir motiną galima nuginčyti tik teismo tvarka. Vadinasi, asmuo, kuris mano, kad nėra biologinis vaiko tėvas, turi kreiptis į teismą su ieškiniu dėl tėvystės nuginčymo, prieš tai pasinaudojęs privaloma ikiteisminė mediacija. Taip pat norėčiau pažymėti, kad tokio pobūdžio bylose yra taikomas 1 metų senaties terminas ieškiniui pareikšti ir šis terminas yra skaičiuojamas nuo to momento, kada asmuo sužinojo apie aplinkybes, verčiant jį abejoti apie tai, kad asmuo yra vaiko tėvas, tai yra sudarančias pagrindą abejoti biologinę tėvystę. Na, tarkim, asmuo pamato žinutes tarp vaiko motinos ir kito asmens, kuriuose akivaizdžiai nurodoma, kad vaiko tėvas yra kitas asmuo, arba pats gauna tokią informaciją iš kito asmens. Na, ir kitas panašaus pobūdžio aplinkybės, tai būtent nuo tų aplinkybių sužinojimo yra skaičiuojamas 1 metų senaties terminas. Taip pat verta pabrėžti, kad tokio pobūdžio bylose teismas nagrinėdamas bylą vadovaujasi tiek nacionaliniai teisėje, tiek tarptautinėje teisėje įtvirtintų prioritetinių vaiko teisų apsaugos ir gynimo principų. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad sprendžiant klausimą dėl tėvystės nuginčymo yra svarbu tai, ar nebus pažeidžiami nepilnamečio vaiko interesai, jeigu tėvystė bus nuginčyta. Tokiose bylose yra skiriama dažniausia DNR ekspertizė ir noriu atkreipti dėmesį į tai, kad net ir tuo atveju, jeigu DNR ekspertizė patvirtina, kad asmuo, kuris kreipiasi į teismą, nėra biologinis vaiko tėvas, be abejo, tai yra labai svarbi aplinkybė, tačiau tai nėra absoliuti ir viską lemianti aplinkybė, faktas, ir net ir DNR ekspertizė nustačius, kad asmuo nėra biologinis vaiko tėvas, ne visais atvejais tėvystė bus nuginčyta, kadangi, kaip ir minėjau, pirmiausia yra atsižvelgiama į prioritetinius nepilnamečio vaiko interesus. Ir teismai turi vertinti, ar tėvystės nuginčymas iš tikrųjų neturės ypatingai neigiamos žalos, neigiamų pasekmių nepilnamečiam vaikui, nekalbant vien tik apie materialinį aspektą, tarkim, kad nepilnametis vaikas nebeturės teisės gauti išlaikymą, bet ir apie tam tikrus psichologinius, emocinius ryšius, nes dažnu atveju, tarkim, jeigu vaikas jau yra paauglys, tai ilgą laiką laikė asmenį savo tėvų, yra nusistovėjęs glaudus emocinis ryšys, ir kartais tas emocinis ryšys yra daug svarbesnis negu kraujo ryšys, biologinis, būtent tikro tėvo faktas. Ir jeigu ryšiai yra ypatingai glaudus ir tėvystės nuginčymas vaikų turėtų ypatingai skaudžias pasekmes ir psichologiniu aspektu, tai teismas gali tėvystės ir nenuginčyti. Tai tokiose pobūdžio bylose taip pat yra svarbus ir vaiko amžius, nes natūralu, kad tarkim nuginčys tėvystę kūdikiu, kuris dar nespėjo susiformuoti tų artimų glaudžių ryšių su vaiko tėvu, kuris nors jau nėra biologinis, bet vaikas laiko savo tėvų. Na ir tokia situacija, kai mes kalbame apie vaiką, kuris jau 15 metų asmenį laiko savo tėvų. Na, taip pat yra svarbu ir tai, kad vaiko teisė žinoti yra, kas jo yra tėvas, ir jeigu
asmuo besikreipiantis į teismą dėl tėvystės nuginčymo nurodo na, tą galimą potencialų biologinį vaiko tėvą, tai tikėtina, kad tėvystė na, tokiu atveju bus greičiau, paprasčiau nuginčyta, kadangi yra asmuo, kuris iš tikrųjų na, yra ir gali būti nurodytas kaip nepilnamečio vaiko tėvas. Tai labai tikiuosi, kad padėjau jums susidaryti susidariusią situaciją, atsakiau jums rūpimą klausimą, o visiems kitiems skaitytojams noriu priminti, kad jeigu turite jums aktualių klausimų, problemų, galite drąsiai kreiptis į mane elektroniniu paštu d.rusakienė@gmail.com. Aš pasistengsiu visus juos atsakyti. Iki kitų kartų.